Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Panevėžio Cido Arena, čia netrukus prasidėčiai. Po driblingo meta Vinalesas ir kamuolys nenoriai, bet formos. Slavinskas iš toli pataiko, džiugo Slavinskas labai patobulėjo. Atlikdamas perdavimą Jogėlai, pabėga Vinalesas ir kaip klaipėdiečiai nespėjo kamuolius iš varžovų. Greitas puolimas ir Masiulio Jogėlą galėjo atakuoti, perdavimas Mažeikai ir šis apeina lėtesnį Džordžiai. Jogėlą į kairę ir techniškas metimas. Klysta Vinalesas, atlikdamas perdavimą, Galdikas vagė kamuolį, greita kontrataka ir Matas Jogėlą. Savo į krepšį Kalaidzakis, Janavičiaus prasiveržimas ir rezultatas. Nieko išspausti nepavyksta, solidi Neptūno. Lipkevičius. 15. Jį Neptūnas gali dar labiau padidinti atotrukį. Puiku, Šaulio perdavimas Slavinskui. Kuriau matė. Galdikas iš pokrepšio. Janavičius prasiveržia pro Paulių Valinską. Laidzakis, pražanga Gailiui. Du taškai su pražanga. Laidzakis Masiulio iš apačios, du taškai. Lietka. Vyka, braunasi pro Vaičiūną, du taškai su pražanga. Čia patirtis, trečiasis kilnys, paspaudžia varžovus klaipėdiečiai, Mažeika vagia kamuolį ir vėl išveda į priekį. Valinskas pataiko iš toli. Ir dabar baigėsi. Gagičius pakyla du prieš du, kur pagalba? Manau, kad čia Vinalis. Gailius ir Slavinskas netrukus pasirodys aikštėje. Janavičius 2 plus 1. Gailius šį kartą 1 prieš 1 įveikia Vitenį Lipkevičių. 82-77. Toks yra galutinis rezultatas. Pagarbos komplimentų verti ir klaipėdiečiai, kurie